gyvenime yra žmonių, galbūt yra žmonių, kurie per savo visą gyvenimą nesuklysta ir eina teisingų kelių ir nepadaro nei vienos klaidos, o yra galbūt žmonių, kurie per savo gyvenimą pridaro tų klaidų ar padaro vienokią ar kitokią, didesnę ar mažesnę, tai aš ir nesu išimtis, irgi padariau kažkokią klaidelę, kuri paliko ar paliks man kažkokią dėmę mano gyvenime, tai yra skaudu. Pačio fakto, koks jis buvo paskelbtas, aišku, aš nepripažįstu, nes to fakto toks, koks jis yra, tai yra neteisybė, nes iš viso aš norėčiau sužinoti, iš kur tas faktas išlindo, kad aš esu lažybininkas, esu statęs ar kažką daręs, nes to niekada nebuvo. Aš niekada nesu nei užsiregistravęs jokiuose portaluose, nesu nei buvęs lažybų punkte, nei esu nei kažkada už kažką statęs, nesu nei vieno žaidėjo net kalbinęs kažkokiose lažybose ar kažkur. Čia yra visiškas faktas, tai esu dėl to visiškai ramus. Kaip ir kažkokia tose varžybose mane apkaltino, kad aš kažkur dariau varžybas, ar stačiau, ar dalyvavau. Niekur aš nedalyvavau, nieko aš nestačiau. Aš tiesiog atsidūriau per vidurio kelią. Kažkam bandžiau padėti, kažkur bandžiau suvesti. Taip gavosi, kad likau tam toj smaloj, kur ir tie žmonės. Ir tiesiog taip gavosi, kad išėjo. Aš nuo nieko nebėgu, padariau va tą klaidą, kad iš vis įsivėliau į tą žmonių ratą, kurio neturėjau užsivelti, ir pasekmė yra dėmė. O kad būčiau įsivėlęs kažkur, kažkokio būčiau iniciatorius kažkur ar dalyvavęs prieš savo komandą, tai yra grina neteisybė, nes žiūrinti patį faktą, kad mano sezonas yra šiemet, šitas vienas geriausių mano karjerui. Apie kokias lažybas mes tada galim kalbėti, apie kokias varžybas, kaip aš girdėjau, komentaruose jau buvo net ir skaudu klausyti iš to, ką žmonės jau prisigalvoja iš tos būsenos, tame, kad aš tenais pasines varžybas kažkokias blogiau mano statistika atspindėjo lapą ir taip toliau. Nepamirškim, kad aš buvau traumuotas pasines 2 savaites, gydžiausi traumą, išėjau, kalbama buvo apie patį pasvalio pačias varžybas, kad aš buvau dalyvavęs ten tose varžybose, kaip aš galiu dalyvauti tenais tose varžybose, jeigu aš po traumas tikėjau ir treneriai man sako, gal tu nežaisi, gal žaisi, išleis tave, neišleis, mes nežinom, išėjau, aš ten kažkiek minučių prabėgau, tai kokia mano ta statistika gali būti, apie kokias lažybas kalbama, čia visiškai apie tai nesusiję, čia yra... Tiesiog aš įsivėlęs į kažkokių žmonių buvo ratą, kurie padėjau kažkam prieiti prie kitų žmonių ir taip toliau. Tas mano visas dalyvavimas. Jokiuose lažybose aš nesu dalyvavęs. Bet visgi tos klaidos, jos yra susijusios su tuo lažybininkų tinklu, ar ne? Tas tinklas kažkoks tai, kuris veikia būtent krepšinėje. Taip, aš niekada ir neslipau. Aš visada buvau prieš pačias lažybas tinklas. Tas tinklas, aš nežinau, kaip tą tinklą pavadinti. Tiesiog žmogus... Pats faktas atėjo, paprašė pagalbos, aš pažinau kitą žmogų, tiesiog jo suvedžiau, faktas įvyko ir neįvyko, ir ten įvyko kažkoks konfliktas ir viskas. Ir pats faktas apie kažkokias skolas, ten, kad aš esu įsiskolinęs ar kažkur, tai yra visiška nesąmonė, nes aš nesu niekur įsiskolinęs, kaip čia išėjo kažkoksai, kad dabar naudojasi mano pavardė, kažkoks Tumėnas atsirado, kuris paskelbė, kad aš esu įsiskolinęs. Tai aš kalbėjau su teisininkais ir jau bandau viską sutvarkyti tame, kad aš jo net nepažįstu to žmogaus, apie kokius vekselius šneka, norėčiau šios pamatyti, norėčiau įsiaiškinti kame, nes jau matau, kad žmonės jau naudojasi pačią situaciją, pačią, ir man tas nepatinka, už tai aš sutikau duoti šiai dienai interviu. Kiek paties žiniomis gali būti krepšininkų Lietuvoje įsivėlusių į tą lažybų tinklą? Sunkiai pasakyti, žinot, aš jums pasakysiu vieną dalyką. Įsivėlusiu ar kažką, kaip sako, ten dariusiu prieš savo komandą, gal sunku man būtų ir patikėti, kad kažkas taip ir vyksta. Tie, kurie lažinasi, daleisim, kaip esu girdėjęs, pavyzdžiui, toks kaip futbolininkas Rūnė, jisai statydavo tenais didelės sumas už kažkokias komandas, už Žeigą, tai tokių statytojų, kurie stato kažkokius savo pinigus ir lažinasi ir spėlioja, tai yra galbūt labai daug. Ir gal pasakyčiau, kas antras galbūt krepšininkas, tai daro ten ar 10 eurų pasideda, ar dėl sportiško intereso kažkur, dėl futbolas vyksta ar kažką pasideda. Kad tokių
Nu, iš mano pusės aš nesu tokių, kad girdėjęs, galbūt gandai sklinda, kai būdavo tenais, nežinau, Nevėžio varžybos praeitais metais, už praeitais metais, kada buvo kažkokie ten skandalai ir taip toliau. Galbūt, bet matytume ar pastebėtume kaip krepšininkai, tai nemačiau ir negirdėjau. Tokia buvo minima informacija, kad tuose duomenyse, kuriuos gavo Juventus klubas, ten buvo tam tikros žinutės tarp paties ir kažkurių tai kitų žaidėjų ir buvo minimi darbininkai. Tarkim, tie krepšininkai, kurie galbūt įvykdo tuos nurodymus, kurie yra kažkam nuodami iš aukščiau. Ar tie darbininkai tai yra tie žaidėjai, kurie vat, įsivelia irgi į tuos dalykus? Nu, tai aš sakau, tas faktas... Koks jisai atėjo, tai tas susirašinėjimas ar kažkas, tai mano buvo tik tai bendradarbiavimas. Tai kaip būčiau per vidurį stovėčiau ir išgirčiau vieną pusę ir kitą suvežčiau ir tik tai tame ir buvo, kad mano, kad aš pažinau vieną žmogų ir kitą ir juos suvežiau. O kas ten pats faktas, koks buvo darbininkai ar nedarbininkai, tai čia jų reikia asmeniškai klausti, kas ten tiksliai buvo. Aš tik padėjau, manęs labai prašė, galvoju, padėsiu kaip paslaugą. Žmogui, kuris sunkiai išgyveno tą laiką, labai išprašė manęs, aš turiu gerų pažinčių, padėjau, suvedžiau ir gavosi kaip gavosi. Vat mano yra klaida, aš pasakiau, kad esu padaręs klaidą. Tai mano klaida, kad aš kažkom pasitikėjau, įsivėliau tą ir turiu dėmę. Nuo tos dėmės niekur nebėgu. Kas Rolandai yra tas blogas ratas, kurie kažko ateina, kažko nori, su kažko turi? Kas yra nu, tie žmonės? Jie klubo žaidėjai, šiaip kažkas iš gatvės? Žmonės, kaip aš sakau, tie, kurie galbūt vat, kurie vat, lažinasi, stato, spėlioja, būna, taigi būna, pasiklausai, vat, būna klausia ten, pavyzdžiui, ar koks klasiokas, kaip ar dar kažkas, klausyko, kaip ten tas, gal kaip jūs su savijauta ir visai komandoj tenais sveiki, gal išeitų tą, gal išeitų tenais informacija kažkokia, gal kažkas traumuotas ir taip, tai jau čia yra blogas ratas, kuris jau susijęs su to, kad jau tas lažybininkas yra prie tavęs. Tokių kaip faktų tenais tas blogas ratas, kaip aš sakau, kad va, žmogus vien jau jisai nori kažką padaryti, tai pastatyti, laimėti ir taip toliau. Pačio komandą sustigot, aš nemanau, kad įmanoma, kad jinai praloštų ar laimėtų ir taip toliau. Aš kategoriškai esu prieš ir visi žino, kad tai neįmanoma padaryti. Nebent turėtum visą komandą nusipirti, kad kažką sustiguot, laimėtų ir taip toliau. Čia jau paplitė ant tie, kad, pavyzdžiui, kažkas jau pralaimė ten 200 taškų, iš karto jau kalba, oi, ten buvo pralaimėtos tyčia varžybos, pažiūrėkit, pasiklausai ten Lietuvos ryto, buvo atvejis ir kitų ten, kai sako, o, čia pralaimėjo tyčia ir taip toliau. Tai čia yra, aš manau, tik spėlionės yra. Blogas ratas tie, kurie tiesiog, vat, kaip ir kazino lošėjai, kurie ateina jau ir pastoviai lošia, tai tie lažybininkai ir yra blogas tas ratas. Kurie bet kokių norų, bet kokių norų galbūt kažkiek tave paveikti. Kai įvyko pats faktas, vat, kai buvo paskelbta, kad mane atleido ir mes kaip ir susitarėm su Juventus klubu, kad tai lieka paslapti, dėl ko jie viską kaip ir nesigilino, bet aš jiems bandžiau paaiškinti, kad aš esu nekaltas, jie tiesiog norėjo apsisaugoti ir taip toliau ir įsiskyrėm. Bet kažkur faktas pakibo, kad taip, Rolandas šiai lažybininkas, jisai statė, jisai skolose, vat, iš kur tas faktas? Savo domenimis, kiek iki manęs dėjo, tai šitas faktas išlindo kažkoks žurnalistas, paskambino pagarsėjusiam kažkokiam lažybininkui ir jisai, ar tai, nežinau, geros būsinas, negeros, pasakė, jo, čia Lievas, jisai skolose, jisai čia stato, jisai įsivėlės ir ten taip toliau. Tai vat, man įdomu, iš kur tie faktai, kodėl taip... Kodėl žurnalistas iš vis ryžosi tai prašyti, ko jis nežinojo to fakto pačio. Tas man yra skaudžiausia. Ko tie žmonės norėjo šiaip jau? Koks jų buvo tikslas? Kuris? Su kuriais teko ten bendrauti ir dėl kurių vat, visos bėdos prasidėjo? Ko jie norėjo? Bėdos tai ne iš manęs išėjo bėdos. Aš tik tai to žmonės, kaip sako, suvedžiau į vieną tą ratą ir kažkas jiem ten nesuėjo, kaip aš supratau. O kodėl vat suvedė? Dėl to, kad tas žmogus, kuris norėjo tai padaryti, jis labai manęs prašė, kaip sakant, su juo kaip ir buvom pažįstami geri ir žaidėm klube ir taip toliau. Ir jo ten situacija labai bloga ir pasakė, buvo geras, padėk ir taip toliau. Sako, žinau, kad tu pažįsti vieną tą žmogų, kur galėtum. Būtent jam reikėjo vienas žmogas, kad savo supratavus. Ir suprantat, kaip yra, aš pasakysiu šitam, vat, kiek aš žinau, tai yra, vat, pavyzdžiui, kaip paprastas žmogus gali nueiti
nueiti į kontorą pastatyti va 100 eurų už varžybas, o yra galbūt kažkur žmonės, profesionalai, kaip aš sakau, kur gali pastatyti didesnę kažkokią sumą. Tai va tie žmonės, kurie kažkur dalyvauja, ieško tokių didesnių žmonių ir viskas, o pats procesas manęs nedomino realiai. Man įdomu, aš tik padėjau kaip žmogus va, juos suvesti ir kažką, o kas ten įvyko tarp jų, o kai įvyko, tada jau aš gavausi, kad vidurinis žmogus ir esu tame irgi kaltas, nes kažko jie ten nepasidalino. Tai tada, kai sako, apsibūrė, o kodėl ten atėjo, aš pats nesupratau, aš iki šiol nemačiau tų žmonių, kurie tenais atėjo pas Juventus vadovus ir kažkokias tai situacijas pradėjo dėsit, aš jų nemačiau ir nežinau. Ir iš tikro man neįdomu, jau yra faktas pats įvykęs, jau kas bebūtų, jau netims iš manęs to, kaip sakau, tos dėmės. Jau galėčiau aš čia ką nori sakyti, kaltas, nekaltas, kaip savo situaciją prilyginčiau Liberalų sąjungos nariui Masiuliui, kuris ar kaltas jisai jau paėmęs kyšį ar nekaltas, jisai rodys gal po metų, po dviejų teismo keliu, bet jis vis tiek jau turės dėmę šleifą, jau į Seimą sugrįžti, jam bus sunku ir žmonėm įrodyti, kad jisai doras ir geras. Taip pat ir mano situacija, aš niekam per daug neįrodinėjau, kas žino, tas žino mane, mano situacija.